7 ryto, miegojau 7 valandas. Reikia maisto, reikia išsiskalbti viską, reikia pamatyti sostinę. Šiandien toks tikslas, šiandien nebus daug kilometrų. Šeimininkas grėbė, sakė slovėnišką jogą čionai, kiekvieną rytą. Ir čia jie daro ir sultis patys. Čia labai labai jauki vieta. Rūbų aš čia neįsiskalbsiu, nes jie neturi džiavinimo, aš tiek ilgai negaliu laukti. Tai teks įsiskalbti, manau, Liublianai. Čia kas jau pagavęs. Pelė. Labai labai nais. Kavytės. Tada šitą maišą dabar viską sudėjau, ką reikia skalbti. Tam kempinge dengsta daiktai. Dabar antrą kartą čia buvo palikus GoPro. Atsisveikinau su šeimininku, sumokėjau 10 eurų. Ir sakė, su pirmasis klientas iš Lietuvos apskritai šitą kempingę. Su tiek žmonių, kiek jisai bendravo. Labai įdomių variacijų galima pamatyti, kaip galima keliauti su mašina. Tarp kitko, padanga, jinai iš vis bus tuštė. Kažkas kažkur leidžia orą, ar kažkur skilutė, ar per ventilį. Eina oras. Paprašiau vėl šeimininką, kad gal turi mašininę, kad pripūst. Nu, pažiūrėsim, kaip dabar laikys, jeigu nereiks keis kamerą. Labai nedaug aukštų pastatų. Tylu, ramu, galbūt vienas iš faktorių sekmadienis. Nustebino sostinė. Jau net įvažiuojant, taip atrodo tokia kitokia. Apskritai Slovėnija labai nustebino. Anksčiau čia buvo kareivinės ir dabar padarytas meno ir kultūros centras, bet praktiškai neatrodo labai saugiai, net ir dienos metu. Sakau, pravažiavau, tai toksai didung, kadangi jeigu žmonių nėra ten grupelės tokios, neaišku, ką galėtų tau padaryti, nemanau, kad labai saugu čionai, ypač naktį, bet manau, naktį čia dirba jau barai. Buvo įdomu pamatyti, bet nejauku, ir dar su dviračiu ten sustoja ir ten tie vietiniai tokie, atrodo, tuoj prieis, išsitrauks peilis, sukis, atiduok daiktis visus. Tai nestojau, nefotkinau, tik sufilmavau. Sakau, ne turistai bijo ten praeiti kažkom, kurie eina grupelėmis. Bet įdomi vieta, verta aplankyti. Drakono tiltas.
šios sostinės miesto simbolis yra drakonas. Reikia nusifotinti, nes sako, jeigu nenusifotinti, reiškia, neaplankėjai. Irgi vienas iš rekomenduojamų dalykų prie pat šito drakono tilto yra miesto centrinis turgus. Miesto centre yra šitas dabar, ant kurio stovi tiltas, tai jis yra 3 basenos, 2, 3. Radau savitarną skalbyklę, kur galima išsiskalbti. Važiuoju dabar 500 metrų nuo centro. Reikia išsiskalbti dar drabužius. 5 eurai skalbimas, nu bet reikia viską praskalbti. Ir 3 eurai dar bus džiavinimas. Tai daug. Man tai patiko Slovenijos sostinė, labai savita tokia. Smagu tas, kad Slovenijos sostinėje tai viskas yra, ar tai viskas visam centre nėra, kad ten reikia važiuoti 15 km, kad pasiek kitą objektą. Panašiai, viskas vienoje vietoje. 150 km iki Zagrebo. Galbūt į to pasieksim jau. Tai mačiau sukilimo ne tiek daug bus, kiek iki šios sostinės. Tai smagu visą kartą niešti. Po kairę Tivolio parkas, bet va visas aptvertas tvora, o man į dešinę, kadangi pamiršau, kad šiandien sekmadienis ir niekas nedirba ir reikia kažko pavalgyti, tai važiuojam.
pasiėmiau didžiulę porciją. Dabar tikrai pasieksim Zagrebą, bet ne šiandien. Link Zagrebo minsiu per slėnį irgi, kaip ir atminiau, iki Liublianos. Vėl leidžia orą, minkšta labai. Reikia keisti kamerą, nieko čia nebus taip. Gal šitas ventilis jau į pabaigą. Čia reiks patikrinti. Tadam. Eik čia dabar patikrinti ir pasiimti naują. Op. Nu, turi būti viskas gerai. Pakeičiau tą kamerą. Padėjo vokietis pripūsti. Pakalbėjom valandėlę, pasidėjom. Tai jis savo kelionę daro 2 savaites. Tikslas yra Kroatija. Ir pradėjo kelionę Salzburgą. Kirto Alpes. Sakė Slovenijos šiaurė. Ten tos Alpes būtina irgi pamatyti. Ir aš esu įsiseivinus vieną vietą telefone, kur yra Bledo ežeras ir tos Alpes, ir aš manau, ten ta pati vieta, kur būtų smagu nuvykti, bet šiai dienai mane pakeliui, nes aš važiuoju į pietus, o ne į šiaurę. Ieškot nakvynį vietas, nes jau greit sutemsiu, nes tamsu. Aš tau valandą turiu. Aš baigiu įsikūrinėti ir atsisveikinau.